Ir mes jau kelyje į aukščiausią krioklį, NUNGNUNG. Adomas šįryt nepareiškė didelio noro keliauti. Mūsų sakė, šiandieną išsiruošėme į valandos trukmės kelionę. Mes riedam. Kaip čia gražu. Netrukom ir 500 laiptelių. 503? 503 per 15 minučių. Per 15 minučių, 500 laiptelių ir mes jau esame vietoje. Tai gero mums laiko.